Italijos šiaurėje mažiausiai 16 žmonių žuvo moksleivius vežusiam autobusui iš Vengrijos sudužus vienoje automagistralėje. Apie 36 sužeistieji buvo skubiai išvežti į ligoninės po penktadienio vakarą įvykusios avarijos Veronoje. Kaip praneša gelbėtojai, autobusas įsirėžė į stulpą ir užsiliepsnojo. Tikėtina, kad tarp aukų yra autobuso vairuotojas prancūzas ir jo šeimos narių. Ugnegesių teigimu autobusas vežė apie 50 keleivių. Dauguma jų 16-18 metų vengrų moksleiviai.